matyti taip gausiai susirinkusius. Buvo dvi savaitės, kaip sakant, neramaus laikotarpio. Ir tiesiog noriu jūsų paprašyti, kad aš padarysiu šiandien tik pareiškimą, kurį paruošiau ir nenorėčiau daugiau nieko komentuoti. Šiandien dėl mano kandidatūros į švietimo ir mokslo ministro postą yra nenormali. Taip tęsis nebegali. Viešoje erdvėje keliamas vienas už kitą fantastiškesnės versijos. Dirbtinai eskaluojamas konfliktas tarp Lietuvos Respublikos prezidentės ir ministro pirmininko, tarp valdančiosios koalicijos partnerių. Pagaliau, ir tai yra svarbiausia, kiršinama ir be aiškių atsakymų paliekama visuomenė. Pastarosios dienos man asmeniškai nebuvo lengvos. Nors nesu nieko blogo padaręs nei Lietuvai, nei jo žmonėms, man buvo mestas nepasitikėjimo šešėlis. Suduotas skaudus smūgis reputacijai. Neturiu net galimybės apsiginti, nes nežinau, ko konkrečiai esu kaltinamas. Greitai ir paprastai šiandien apginti savęs negaliu. Tokia realybė. Bet kokiu atveju padarysiu viską, kad įrodyčiau, jog esu teisus ir nekaltas. Kiek be užtruktų, kiek be kainuotų. Kreipiausi į specialiųjų tyrimų tarnybą dėl pažymos paviešinimo. Gavau neigiamą atsakymą. Nelieka kito kelio, tik kreipis į teismą. Tuo keliu ir eisiu. Tačiau labiau nei asmeninė garbė man ir mane į ministro postą deleguojančią darbo partijai rūpi Lietuva ir jo žmonės. Mums rūpi, kad būtų dirbama jų labui, o ne rėjamas. Kad vyrautų stabilumas, o ne destrukcija. Kad tiek politikai, tiek visuomenė būtų nesusiskaldę, o vieningi. To pasiekti šiandien įmanoma vieninteliu būdu. Šį būdą ir renkuosi. Atsisakau kandidatuoti į švietimo ir mokslo ministro postą. Šis sprendimas galutinės ir nekeičiamas. Savo ir darbo partijos vardu norėčiau nuoširdžiai padėkoti tam itin gausiam būriui žmonių, akademiniai bendruomeniai, mokytojams, kitiems švietimiečiams ir paprastiems piliečiams, kurie mane aktyviai palaikė. Mes tai vertiname. Mes ir toliau dirbsime jūsų visų labui. Ačiū. Vis dėlto, ponia Gedlai, ar tai nereiškia jūsų, na, toks... Daugiau komentarų nebus šiandien.